Sveikos! Šiandien su jumis norėčiau pasidalinti savo plaukų priežiūros rutina. Bet prieš pradedant, kaip ir anąsveikį, norėčiau pabrėžti, kad visas priemonės galite įsigyti drogės elektroninėje parduotuvėje. Taip pat raginu juos pasiekti Facebook paskyroje bei YouTube platformoje. Taigi, kaip matote, mano plaukai yra šviesinti, dažyti, todėl yra jie linkę sausėti. Ir šiuo momentu aš naudoju šampūną ir kondicionierių iš Ausi. Jie yra labai sausiem ir pažeistiem plaukam su makadamijų riešutų aliejumi. Po plovimo iš tikrųjų jaučiasi, kad plaukai labai lengvai šukuojasi ir yra pamaitinti. Kvapas labai geras, saldus, bet ne per daug saldus, todėl neįkyrus. Man labai patiko kondicionierius, nes jo tekstūra yra šiek tiek skaistesnė negu įprastų kondicionierių. Jis yra gana skystas, todėl labai lengvai skirstosi po plaukus ir manau, jo tikrai labai ilgam užteks. Na, o dabar važiuojam į kitą video ir aš jums parodysiu, kaip aš išsiplaunu savo galvą bei šiek tiek papasakosiu apie jų plovimą. Pirma, plaukus gerai sudrėkinu vandeniu, o tada gerai įmasažuoju galvos odą bei plaukus. Tada naudoju plaukų kondicionierių tik ant plaukų galiukų ir, žinoma, gerai nusausinu. Po to, jeigu žadu plaukus džiovinti arba tiesinti, aš naudoju Isana plaukų purškiklį, kuris apsaugo nuo karščio iki 220 laipsnių. Labai gerai supurtau. O tada tiesiog apipurškiu visus plaukus. Tada šiek tiek pagniaužau plaukus, kad priemonė geriau įsiskverbtų. Išdžiovinimą plaukus gerai iššukuoju. Sekantis žingsnis mano plaukų priežiūros rutinoje yra. Aš plaukų niekaip neverčiu atgal. Aš juos tiesiog su šukomis dar šiek tiek prilaikau džiovindama, nes noriu, kad jie kristų tiesiai į apačią. Tai važiuoja. Kai plaukai jau gerai išdžiūvę, aš dažniausiai juos dar pirmą dieną ištiesinu. Prieš tiesindama juos įskirstau į 2 arba 4 dalis, priklauso nuo jūsų plaukų ilgio bei storio. Kai jau išsitiesinu plaukus, aš naudoju serumą iš Ausi, vadinasi Shine On, su jojobos aliejumi, kuris mums suteikia daug žvilgesio ir plaukai atrodo gyvybingi. Nedidelį kiekį išspaudžiu į delną ir stengiuosi neiti arčiau šaknų, nes galiu surevaluoti plauką. Štai toks dažniausiai paprastas būna mano pirmos plaukų dienos įvaizdis. Na, o antrą dieną mano geriausias draugas yra sausas šampūnas iš Isana. Jis mums suteikia apimties. Prieš jį naudojant, aš gerai supurtau buteliuką, o tada visą šampūną purškiu tik ant plaukų šaknų, maždaug 20 cm atstumu. Išpurškusi viską gerai masažuoju, dar kartą į plaukų šaknis. Ir jeigu antrą dieną aš nenoriu būti vėl tiesiais palaidais plaukais, mano antras geriausias draugas yra L'Oreal stilista purškiklis, kuris padės mums sukurti tokias beach waves bangeles. Prieš naudodama buteliuką taip pat gerai supurtau. Ir jį reikėtų purkšti ant sausų plaukų ir tada tiesiog su pirštais sugniaužyti plauką,
Arba galite susipinti kelias kasytes ir gausite taip pat rezultatą. Ir aš dažniausiai plauką tiesiog su pirštais formuoju, keliu į viršų. Plaukai šiek tiek yra sulipę, bet tas nėra blogai, nes mums nebereikės naudoti papildomai plaukų lako. Na štai ir turime gražias lengvas bangeles. Labai ačiū visoms, kurios žiūrėjote. Tikiuosi, jums buvo naudinga ir galbūt kažką pritaikysite savo plaukų priežiūros rutinoje.